Sveiki, Paryt LT žiūrovai, klausytojai. Grįžau iš IFOS parodos ir vat dabar sėdžiu prie Lenovo specifinio įrenginio. Tai yra, tikriausiai jums teko matyti parduotuvėse kartais tokius monitorius, kurie šiek tiek storesni. Ir tai yra form faktorius, kuris yra all in one vadinasi, kadangi yra labai jau elektronika pažengusi į priekį ir dažnai nereikia daryti didelio atskiro korpuso, jeigu nereikia nekeliami kažkokie ypatingi reikalavimai specialiai pritaikytai darbo vietai, jeigu kalbam apie stacionarų kompą. Tai yra notebook'e iš dalies naudojamos technologijos, atkeliauja į stacionarias darbo vietas ir IFOS parodoje mačiau tiesiog daugelio gamintojų šitokius prietaisus, jie būna patys įvairiausi, jie būna didesni, mažesni, būna su liečiamais ekranais, būna su įvairia komplektacija papildomų įrengimų. Kaip taisyklė, juose yra ir CD drivas, ar Blu-ray'inis drivas, yra visa eilė jungčių įmontuotų. Ir šitame prietaise galime turėti tiek šiek tiek paprastesnį, silpnesnį ir pigesnį sprendimą, arba gali būti labai brangus, prabangus sprendimas. Jeigu jūs mėgstate dirbti tam tikrus darbus stacionariai, jums nereikia šito daikto paimti po pažastim ir nusinešti, tai yra iš tikrųjų, kaip taisyklė, našumo požiūrių žymiai galingesni įrengimai, negu juos pasiseka padaryti notebookuose. Visiškai nėra jokio reikalo, tiesą sakant, pirkti atskirą dėžę. Va štai va, toks all-in-one sprendimas yra labai neblogas. Juos gamina ir Hewlett-Packardas, ir Dell'as, ir Lenovo, kurį mes dabar čia turime. Specialiai pažiūrėjau, kokia didžiulė įvairovė jų yra IFOS parodoje. Ir jie yra labai įvairaus dizaino, čia pas mane, vat, kadangi Lenovo yra klasikinis, toks juodas klasikinis dizainas, kuris bėgant metų metams nesikeičia nuo IBM laikų, tai galiu pasakyti, kad prietaisas patogus darbui, turi visą eilę stacionaraus kompiuterio pranašumų, kadangi tai yra stacionari ir galingesnė darbo vieta ir neužima daug vietos, tai ant jūsų stalo jūs galėsite patogiai organizuoti savo darbo vietą ir turėti našų kompiuterį su visom jums reikalingom programom, galėsite dirbti visokius savo darbus. Pasirodo, jie labai plinta, pagal jų užimama pozicija parodoje, tai iš tikrųjų labai didelis kiekis jų yra ir užtat aš manau, kad neišimtis ir tai, kad mes juo naudojamės ir išsibandėme būtent šiuo metu Lenovo gaminį, jisai vadinasi ThinkCentre, tai mums pasirodė labai patogus ir tinkamas darbui įrengimas. Iki pasimatymo poryt. That's right.